Good morning. Labą rytą. I'm very happy to be here. Laimingas būdamas čia. So, it's the first time I give my testimony in English. Pirmą kartą savo gyvenime aš sakau apie save angliškai. But the Lord is great, Bet Dievas yra didis and the Lord will be with me ir viešpats bus visuomet su manim. to tell what I have to say, Ir kalbės man, ką aš turiu sakyti jums. and He will be with you Ir bus su tavim, to understand what He wants to tell you. kad tu suprastum, ką jis nori pasakyti per mane. So, I run a business. Jūran. I run a business. Aš esu verslininkas. And this business is about robotic and automation. Robotics? Robotic. Robots. Robots, o. Mano verslas yra toks, tai yra robotai ir automatizacijos visokios. High technology. Aukštos technologijos. So my thinking is really Inžinieriai. binary. Only 0 and 1. Mano mąstymas būtent toks robotinis. And there were no place for God in that. Ir mano mąstyme liktais neturėtų būti ir vietos Dievui. I had, I'm 51 now, 51 years old. Aš dabar 51 metų I grew up in a Lutheran family, ir aš augau liuteronų šeimoje. and I knew a lot of things about religion, Ir aš žinojau daug ką apie religiją. but I just knew it with my brain, Bet tai buvo tik tai žinios mano prote, not with my heart. bet tikrai ne mano širdį. And it took 45 years Ir reikėjo tam užtrukti 45 metus, for me to see that I need God to continue my life. kad aš galėčiau suvokti, kad man reikia Dievo. And it was through my business. Ir tai buvo, pasirodo, per mano biznį. After 10 years, Po with 10. a good growth of the business, Po 10 metų sėkmingo augimo mano versle, in 2008 and 2009, we had 2 really bad years. bet 2008 ir 2009 metai buvo jau prastesni metai mano versle. We lost a lot of money. Another one? A lot of money. Mes praradome labai daug pinigų, A lot of money. daug pinigų. And it was for me really difficult because I thought before that I was a good manager. Ir man tai buvo sudėtinga priimti, nes aš vis galvojau, kad aš buvau puikus vadybininkas. But as soon as it began to be worse, Bet kai vis tai vyko, ėjo vis blogin ir blogin, I thought about me, about myself. aš pradėjau mąstyti apie save. I am able to run a business. Ar aš visgi dar gabus būti tame versle, valdyti? Was it just by good luck that the company was good 10 years long? Ar buvo tik tai kažkokia keista sėkmė, kuri vedė mus tos 10 metų iki šiol? I tried what I could, Aš bandžiau geriausia, ką galėjau, but nothing helped. bet nieks nepadėjo. It was worse and worse and worse. Ir padėtis vis blogėjo ir blogėjo. And one time I had the possibility to read a book. Ir vieną dieną aš turėjau galimybę skaityti knygą. Someone gave me a book. It was my brother gave me a book. Mano brolis man davė knygą. And this book is the book of ICCC. I don't know if you know this association. It's an International Christian Chamber of Commerce. Man davė knygą tokios organizacijos, kuris susijęs su verslininkais krikščionimis. The man who wrote this book is named Gunnar Olsson. Gunnar Olsson. Tas žmogus, kuris parašė tą knygą, buvo Gunnaras Olsonas. It's an owner of a Sweden company. Ir jisai buvo savininkas didelės švedų kompanijos. And in his book, he wrote how he could associate God in his life, but also in his business. Ir jisai rašė toj knygoje, kaip yra svarbu verslą ir Dievą susijęti. He wrote in that book that when he had problems with machines,
Ir jisai parašė tų knygoj, kai jis turėjo problemų su kažkokia technika. They came in the company, the family came in the company, lay hands on the machine, prayed for the machines. Ir jis pasakojo, kad kai buvo problemos su kažkokia technika, jo versle atėjo kiti draugai, jie dėjo rankas ant tos technikos ir meldėsi už ją. And on the day after, people found the problem on the machine. Ir po to žmonės pamatė, kad ta technika susitaisė. They looked for months to find what is the problem with that machine. Ir, can you say again? They looked for months. What was Okay. the problem with the machine? Jie mėnesius norėjo išspręsti tą problemą su ta technika. They came on Saturday to pray for the machine. O kai atėjo šeštadienį ir pasimeldė už tą visą aparatūrą kažkokią. And on Monday, a technician find what is the problem. Ir kitą dieną jau technikas surado priežastį gedimo. They had another problem with the products. Ir turėjo kitą problemą su kažkokiais produktais. They produced a lot of those products. Jie gamino daug tų produktų, And when it was the time to sell them, bet kai atėjo metas parduoti tą produkciją, they didn't work anymore. jie liovėsi veikia. Ta prasme, neveikia produktai. That means that the company is finished, Tai reiškia, kad kompanija turėjo bankrupt. bankrutuoti. But they went to the company and prayed for. Bet jie atėjo į kompaniją ir meldėsi. And the Monday after that weekend, Ir kitą pirmadienį they tried again the products, jie pabandė, kaip veikia tie produktai. and all products were okay. Ir visi produktai pradėjo veikti. And I read this Ir kai aš skaičiau tai, with my brain, with my engineer brain, kai aš turėjau tą inžinierišką mąstymą ir skaičiau tą knygą, and I say, this is science fiction. aš galvojau, kad tai yra fantastika, This is fantastikos rytyje. This is not possible. Tai negali būti. Or is it possible? Ar gali būti? Perhaps that the God, he testimony in his book, Aš galvoju, kad Dievas arba liudijimas, kuris aprašytas toj knygoj, perhaps that God is real. pasirodo Dievas gyvas, realus. Perhaps that all that I learned when I was a child in the Lutheran church is real. Pasirodo tai, ką aš girdėjau, kai būdamas vaikas ir girdėjau apie Dievą, pasirodo visa tai yra teisinga ir gyva. And in that time, I told God, if you exist, Ir tuo metu aš pasakiau, Dieve, jeigu tu esi, I want you in my life. aš noriu, kad tu būtum mano gyvenime. And I want to live the same things. Ir aš noriu daryti tą patį dalyką. No religion. No religion. Ne religija, A relation with you. bet bendravimas su tavim. I want to live what that man lived. Aš noriu gyventi taip, kaip va tas žmogus gyvena su tavim. God, please help us. Dieve, padėk mums. Help us in our business, Padėk mums versle, but also help us in our life. bet taip pat padėk ir mūsų gyvenime. This was the beginning of a new life for me. Ir tai buvo pradžia, pasirodo, naujo gyvenimo. For 2 years, I couldn't sleep. Quite every night, I couldn't sleep. 2 metus aš negalėjau miegoti, Because we have 20 employees, nes aš turėjau 20 įdarbintų žmonių and I felt responsible for them. ir aš jaučiau atsakomybę už juos. I felt if my company goes bankrupt, Ir aš galvodavau, jeigu mano kompanija sužlugtų, they will have no more work. jie neturėtų darbo. So we told God, Ir aš sakiau, Dieve, we feel that this company will continue. aš jaučiu, kad šita kompanija jinai tęs savo darbą. You told it to us by prophecies. Nes tu kalbėjai mums per pranašystės. So we believe that this company will grow again. Todėl mes tikime, kad mūsų kompanija pakils. But for 6 months, Bet 6 mėnesius it was worse ėjo vis dar blogyn. and worse. Blogyn. And we were happy.
Bet mes buvom laimingi. God, we know that you will help this company to start again. Mes tikime, kad tu padėsi šitą kompaniją pakelti vėl. Our eyes see the company goes down, Mūsų akis matė, kad kompanija varė žemyn. but our spiritual eyes Bet see the company mūsų growing. dvasinės akis matė, kad kompanija auga 6 months. po 6 mėnesių. And during that 6 months, Ir per tos 6 mėnesius I slept every night like a baby. aš miegojau kiekvieną naktį kaip vaikelis. Like a baby. Kaip vaikelis, be jokių rūpesčių. No more problems to sleep. Jokių problemų su miegu. I came in the company every morning. Aš ateidavau į kompaniją kiekvieną rytą švilpaudamas. Happy. Laimingas. Imagine the employees. Įsivaizduoju kompanijos. They knew that it's bad situation in the company. Kompanijos žmonės žinojo, kad tai bloga situacija yra kompanijai. And they saw me happy. Bet jie matė mane vadovą laimingą. I think they imagine that I'm crazy. Aš galvoju, kad jie galvoja man turbūt įtindirindi. But I had the opportunity to tell them what happens in my life. Ir todėl aš turėjau galimybę jiems papasakoti, kas gyvyko mano gyvenime. We had a meeting with all the employees, Ir aš surinkau savo darbuotojus. and I told them that something happens in my life. Ir aš papasakau, kažkas tai įvyko mano gyvenime. That I gave my life to Jesus. Kad aš atidaviau savo gyvenimą Jėzui. But not only my life, Ne tik savo gyvenimą, also the company. bet taip pat ir kompaniją atidaviau Jėzui. So you saw in their eyes that they didn't understand anything. Ir matėsi, kad jų akise buvo nesusipratimas. But they knew. Bet jie žinojo. I told them what happened in my life. Aš pasakojau, kas gyvyko And mano I told gyvenime. them that if you have questions, you can come in my office. Ir jeigu visgi turite klausimų, ateikit pas mane į biurą, aš papasakosiu. My office is open all the time. Visuomet mano biuras atviras. We had also the problem that company continued 6 months long Ir iš to tiesų go down. buvo ta problema, vis dar buvo išlikęs ta tendencija, kad mūsų kompanija kaip ir ėjo žemyn. Too much employees. Too many employees. Dar kitos kompanijos. Daug kompanijų. Too many employees for that small business. And we told God, we don't want to stop with a few employees. Maždaug galiu suprasti, kad buvo tokios veiklos daug kompanijų. Darbuotojų. Workers. Okay. Darbuotojų per daug kompanijų. But we need to, but it cannot continue like this. We need to stop with at least 4 workers. Bet mes turime pradėti nuo kokių 5 darbuotojų. Jeigu kad mes galėtum kilti. So we prayed. Mes meldėmės. God, Dieve, you have a problem with your company. tu turi problemų su savo kompanija. I think we have 2 possibilities. Aš galvoju, kad mes turėjome tik 2 galimybės. We have to finish with 4 workers, Kad mes turėjom pabaigti jau visą šitą kompaniją su 4 darbuotojais. or you help us to start again with new orders, with new clients, and to have more work. Arba tu pradedi naują pradžią duodi mums su daugiau klientų, su daugiau užsakymų ir mes judame į priekį. But God has its own solutions. Bet Dievas turėjo savo sprendimą. He made it that 4 people went alone. Padarė taip, kad 4 žmonės, jie išėjo iš kompanijos, pradėjo savo. They gave their demission. Jie parašė atleidimą. We didn't sell anything. Mes negalėjom nieko pasakyti. They have just gone. Jie paprasčiausiai išėjo. And a few months later, Ir po keletos mėnesių we get orders and orders and orders for that company. mes pradėjom gauti užsakymus kompanijai. And now we are living in, Ir dabar mes kylame like Boeing. thanks the Lord. Ačiū Dievui. Merci beaucoup.